Nu tai sveiki! Šiandien su jumis aš Laurynas ir šiandien žaisime PES21 Mobile. Tai va, šito žaidimas yra per telefoną. Tai va, ir va čia, ką galim daryti per tą žaidimą? Tai reikia žaisti mačius ir gauti į tuos koinsus. Ir už tuos koinsus gali nusipirkti peką, už tą peką gali gauti kažkokį žaidėją. Tai va. Aš gavau tokią žaidėją, aš esu labai lakin iš to game'o, tai aš gavau CF Messi, Forward Center, Forward Right yra Kylian Mbappé, 94, Forward Left yra Griezmanas, 90, po to saugai yra pas mane 90, CMF, Son Huminas, 78, nelabai geras, po to labai Roberto Carlos, Ir kiti žaidėjai ir vartus pas man yra Ter Stegenas, tai va. Tai turbūt mes nieko nelaukia, žaisime online mačą. Arba iš pradžių pasibandymui mes dabar žaisime pasibandymui su botais mačą, tiesiog su botais. Teisime action match. Tai va. Pasirinksim. Tai va ir dabar. Va, mes dabar žaisime prieš tokią komandą, su Barcelona mes žaisime, tai pažiūrim, kokia yra jų komanda. Ui, pas juos yra tokia nebloga komanda, Team Strength biškį turi, tai va. Bet reikės palauk, kol pasikraus ir mes žaisime šitą mačą. Aš patarčiu jums parsiųsti šitą žaidimą, jo. Aš lakį šiaip mesį gavau, tai žiūri lakės. Tai va, iš karto mes pradėsim žaisti. Matot, mes jau esame čia. Jie pirmi pradeda žaidimą, jų kamuolys, tai dabar gerai žaidžiam. Opa, atėmėm kamuolį. O, eina, savo kaip nepataikiu aš. Su koja atsaugo vartininkas, aš nepataikiu. Kaip? Opa, išmetėm kamuolį. Aš šiaip ilgai nekėliau YouTube video, nes tiesiog nelabai turėjau laiko. Ir gerai, mušam. A, nublokino. Tai va, aš neturėjau laiko kelti YouTube video. Ilgai, nes tiesiog nemačiau prasmės. Jo. Ir nekėliau į tų video tiek ilgai. Tai va, grįžtam prie šio žaidimo. Yra ir FIFA toks žaidimas, bet man PES labiau patinka kažkodėl, aš nežinau kodėl. Tiesiog. Ir mes bandome žaisti ant prabėgimo pasais. Mušk, ne. Nepagavo kamuolio mesis. Mesi, mušk. Jei, įspyrėm į vartį. Yes. Galim pažiūrėti pakartojimą. Koks gražus įvartis šitas mūsų buvo. Aš esu daug įvarčių gražių mušęs, bet šitas tai legendinis. Pasižiūrėkite. Nu, nelabai legendinis, bet aš esu iš pusės aikštės, žinot, kai netyčia pasispaudžia net tas mygtukas karočia ir šaunu per visą aikštę, netyčia ir pataikiu netyčia su Mbappé per visą aikštę. Štoks, what the hell? Grynai. Bet tiesiog reikėjo daug laiko, jau 20 minutė, čia netikras minutės yra. Tai čia, o pagal netikras minutės jų yra 20 minučių, mes kaip jau lošia mačia. O, Griezmanas! Kokią aš klaidą padariau, aš norėjau papasuoti, bet ne tą mygtuką paspaudžiau. Ir mušiau. Gerai, kampas dabar yra, užkelsim. Ne. Praradom kamuolį, aišku, kad damuš kito. Bet ne, mane aptrolino. Tas labai nepatinka. Aš labai, labai daug pekų esu daręs prieš tą žaidimą.
Iš pirmų peko gavau labai gerus žaidėjus, bet dabar man sunkiau seksis, nes dabar aš beveik vyžiau visus gerus gavau ir vėl įvartis pyram sumesiu. Įvartis, jei. Kitą kartą pamandysim su online mačą, čia su botais yra, kitą kartą pamandysim su online. Ir stengsiu šitą video ilgą daryti, nes tiesiog, žinot, ilgai nekeliu, tai dabar noriu ilgesnį tokį padaryti. Gerai, įmušėm įvartį. Šitą žinimas. Botai nubai čia yra. Nu kartais. Tokios timas kartais nelygės išrinka. Bet aš labai gerai moku lošt. Nu, aš tikrai nesigiriu čia. Tikrai yra daug geresnių už mane, bet tiesiog aš moku žaisti. Visą klaidų kartais. O kartais mano priešininkams tenka mokytis iš mano klaidų. Gerai. Mesi... Ui, jūs matė tokį įvartį gražų. Jūs pasižiūrėkit tokį, smesiu įvartį gražų. Pum, tiesiai, karočiai, devynkė. Pasižiūrėkit, ar ten devynkė buvo nelabai gerai, mačiau. Tai pažiūrėsim, ar buvo devynkė. Žiūrėkit, mes jūs toks, kur čia prisvarė, palaukė, kol atbėgs, šis tik paleido į devynkį. Jo, į devynkį tiesiai. Į voratinklį, kaip sakoma. Tai va, 3-0, mes čia vartom biškį. Per daug vartom. Kita kur online žaisim, tada online bus sąžininga, nu kartais. Jo, gerai, bėgam. Bėgu, opa. Ant prabėgimą. Ir tokį vėl įvartį su mes, aš nežinau, mesis yra on fire. On fire, mesis, jūs pasižiūrėkit į šią tokį gerą gaidosą vėl lupą į dvejetkį. Pasižiūrėkit, čia crazy yra. Tas mesis toks geras. Gerai žiūri, kad aš jį gavau. Aš labai džiaugiuosi, kad jį gavau. Labai. Bandom tiesiog... Opa, atgavom kamalį. Ir... Su Griezmanu, jei. Aš šį kartą nesumėsiu spyrau su Griezmanu. Pažiūrėkit, kai celebrationą. Karočiai. Pažiūrėk, šiaip gražu šitas įvartis buvo. Matos, va tai buvo... Pam, tiesi irgi dviejatskė. Tokį gražų. Nelabai gražus buvo, bet man tai gražus. Mbappé tokias jis tą padavė. Tos Griezmanus tokį finish padarė, tokį tiesi dviejatskė. Ne visai dviejatskė, bet 5-0. Čia perys. Jo, ir pirmas kelnys baigės. Čia pirmas kelnys bus, dabar bus antras kelnys. Mums kamuolys bus čia ir komentuoja, žiūrėkit. Matote? Geriau su komentavimu žaisim, biškį su garsu. Aš žinau, kad mano balsas nelabai girdėsis, bet lai būna, kaip būna. Opa, Son Heung-min. Ui, čia gražus, tikrai, nuo štangos, tokia pipiskė čia buvo. Apipiskė, čia buvo grinai vartininkui. Tokį nuo štangos dar. Pasižiūrėkite, Son Heung-minas, ką aš galiu pasakyti, labai gražiai žaidžia. Nu visi žaidėjai gražiai žaidžia. Tokia bankė nuo štangos. Tiesiai dviejatį nuo štangos. 6-0, čia perys. Žaisim po to su online, tada tikrai nebus tokie rezultatai, bus nu 1-0, 3-0, bet tikrai ne 4-0, nebent. Gal, bet 5 jau tikrai be šansų. Nes online, žinot, online tai yra visai kitaip. Kiti žaidėjai valdo to žaidėjus, o čia buvo tai kažkokie šūdini, kurie nemoka žaisti. Mbappé! O, aš žinai, jeigu aš čia prisivalys mūsų perizį, nes aš grįnai čia perizį lošti, aš iš toli stengčiaus vien tik spardyti. Jeigu mes nepyksit, po to online lošti, tada ir.
Žiūrėkit, san huminas, čia mėsos, aš čia pirmą kartą spyriau iš kampo. Keista, žinau, kad labai keista, bet aš tik pirmą kartą spyriau iš kampo. Šį kartą. 7-0, čia sausai. Jo, score from the corner. Jo, pirmą kartą. O, nu savo. Asista, asista, griezmai. Messi. Gerai, pakartai mane žiesim, nes tiesiog matėm. Opa. Oi, ne, čia buvo biški feilas. Bet vis tiek. Gerai, mes tiesiog Ai, aš nenoriu papasuoti. Bet gaus per aukštai. Nu jo. Čia pasavo į tą pusę, bet nelabai gavo šia kažkam. Nu jo. Opa. Nu ką čia buvo, biški čia nesupratimas buvo, prabėgimo pasą nepavyko. Opa, Griezmanas? Ai, ne, jis iš kairės pardo, pamiršau. Aš dešinės netyčiai spyriu. Bet, okei. Aš nežinau, ar tai eina, bet aš norėčiau, žinot ką bandyti. Iš kampo įmušti į vartį, tiesi, kad užsisuktų. Tai tikrai tą ir pabandysim. A, nesigavo. Čia labai sunkiai. Reikėtų devymkę taugį taikytis, nes tai vartininkas lengvai pagaut. Aš esu, tiksliau nesu iš kampo įmušęs, nu aš esu įmušęs, kad tiesiog papasuoja ir iš kart įmušu. Bet iš pačio kampo keldamas, mušdamas, kaip sako, nesu įmušęs. Tai mesis. Easy. Nu jo. Praskypinsim čia sausai šitą. Tai turbūt jums čia sausai bus, tai... Kas čia buvo? Nu, pasan huminas. Pasuok. Mesis. Uiii. Labai gražus. Dar vienas įvartis. 10-0. Eina, savo čia bot. Jums turbūt neįdomu žiūrėti, kaip aš tipo čia žaisti. Aš turbūt susitiksim prie kito ekrano. Taigi va, ryšo mes prie kito ekrano. Tai va, mes užbaigiam mačą 11-0. Dabar žaisim online. Tuo einame į futbol ir einame į standart online. Dabar ieško žaidėjo, dabar reikės laukti, kol kažkas suražydė. Tai pakraustuvo gerai dabar. Stirčiu. For an opponent. Nu jo. Labai gera muzika kruo. Nu jo, dar ieško. Tai turbūt sutiksim, kai mes jau surasim. Tai va, mes sutikom, kai jau suradom. Opa, pažiūrim kokį jautimą. Benzema, Mesis. Eina, šiktis, pažiūrėkit jautimą, jie mane suvartys. Jeigu aš laimiu, tai būna toks bairis. Dabar reik palauk, kol kitas žmogus įsirink settingus, po įsirinko. Vartoj palauksim. Ir pradėsim mačą. Tiesiog aš labai jaunas, nes nenoriu tikrai pralaimėti prieš tokią... Bet jų žiūri gerą timą, yra už mane kokius 3 kartus geresnė. Noriu pasakyti. Dėl yra šūdas. Opa. Barcelona prieš Juventusą. Dvi geriausios komandos. Tik. Benzema pradeda. Modričius karoči. Langet. Ir jie ir turi Ter Stegeną. What the hell. Sergio Ramos dėl turi. Oh!
Jie įmušėm įvartį. Mes įmušėm įvartį. Prieš tokią gerą komandą. Jau prasidėjo ir mes jau įmušėm įvartį. Bet čia tik pradžia yra. Čia tik pradžia. Čia yra tik pradžia. Palaukite. Oi, mes jau turim vieną golą. Ir tiekimės, kad mums seksis ir kitą kartą. Nu, Modričius. Jie čia pasuojas kvadratais, jo. O ne, Ažuktis pasuos. Destas varus per visus eina, su kažkas jį nublokuokit. Opa. O, labai geras smūgis. Bando tiesiog mest. Ne! Mums įmuš irgi įvartį. Ne! Šnekinčiu. Dar Kevin De Bruyne. Karočiu, mus vėl įmuš įvartį. Nu gerai, nieko tokio. Čia mano klaida tiesiog labai didelė buvo. Ne, nepavyko. Tai Desta, dinkit. Mesis pasi. Širtur mes. Ui, labai gera gynyba pas mane. Tokį per koją išmušę. Gerai, išmušėm jautą. Mes nebuvo ką daryti. Gerai. Ir žaidžiam toliau. Ne, aš kaip tu Roberto Carlos nepagavai. Jeigu būtų Ter Stegenas pasileidęs, aš nežinau, ką jam būčiau padaręs. Tiesiog substitutionas. Tiesiog pakeitęs, karočiui. Man tas ir nepatinka, kad netaiklius pasų kartais duoda. Koks aš noriu. Deivės, aš ir turiu Deivės. Aš yra, jis beig... Ir jis mesė ant antro numero pasidaręs galiojant 10. Tada mažiau pinigų reikėtų mokėti. Collins už jo karjerą. Kai seivas? Jūs matėt, kai seivas Ter Stegeno karošė lei... Krosbaras! A jūs jo gaujat? Jų tokia gera komanda. Iš jo šovė ir tiesiog krosbarą vos nepataikė. Lucky. Tiesiog aš esu jie unlucky, bet... Oi, čia tikrai galėjo būti bauda. Ne, nieko nebuvo. EA Sports. Nežinau, čia, kad turbūt ne EA Sports. Geras blokas. Modrič. Aš jau kokius pataiksi. Nu gerai, gerai, Ter Stegenai. Labai gerai. Nors nieko nedar, bet pomis tiek gerai. Papasuom tiesiog, vat ją, manau. Greičiu, greičiu žaiskit, greičiu žaiskit, nes jie taip pavojingai žaidžia. Mesis. Ir vėl atsaugoja Ter Stegenas. Ter Stegenas legenda yra. Jos, atėmė kamerį, maladėts. Dar šiek tiek ir pažaisti ir mūštą įvartį. Kaip reitą karį mušėm įvartį. Vieną minutę prideda. Jo, ir baigas ta vieną minutę netikra. Dabar half time'as. Varom dabar į antrą, dabar reik palaukolis paspaus do not the half. Jeigu jis nieko nespaus, turi laikas prie 70 sekundžių tikrų. Dabar reikėjo palaukti, kol jis ir paspaus tą mygtuką. O. Jis paspaudė, dabar iš karto grįžtam prie antro kėlinio. Mano kamuolys. Nes antras kėlinys. Į vidurį, į vidurį. Aš ramus labai. Nu, aš ramus. Aš labai ramus. Ir kokia čia baud? Kevin De Bruyne, davai. Jeigu svėlį muš... Ačiū Dievui, kad aš papasavo. Nes Kevin De Bruyne... Ir... O, ačiū Dievui, Enzo Fati nepataikė. Gerai, dabar išmušim. Golkyką. Ai, ne, čia ne golkyką, čia vapšė nuošalė turit buvo. Nežinau. Nepastebėjau nieko.
kodėl. Jie biškai mus varto tikrai. Nes jie gauna daugiau atakų ir... O, gerai, gerai, Ter Steganai. Nei pasižemini, nei pasiaukštini. Nors pasiaukštino šit, kad atsaugojo. O, ne. Davai. Bėk, jeigu ne jis, tai būtų mes įsimušęs, turbūt įsivaręs ir mušęs. I'm so fat. Yes, Ter Steganas sugavo. Mano legenda Ter Steganas. Geras metimas. Geras pasas. Ne! Aš nepataikiau. Toks buvo geras šansas man. Mes su pirmą taką gavom labai gerai ir Ter Steganas atsaugo pas juos. Mes laimėjom kampą. Short corner žaidžiam. Pam. Ai, aš... What the hell, aš ne tą mygtuką paspaudžiu. Kodėl? Ne į tą pusę nusvaipinu. Nu, kur tu tai iki galo ir žaisk? Ui, gynyba, maladies. Gynyba čia beveik viską daro. Ir vartininkas. Aš bijau pralošti. Su geriau lygas, negu pralošimas. Jis visą žino. Durnis sakytų. Ui, labai geras pasas čia buvo. Aš tikrai galiu paploti, bet šitas tai pasas tikrai nebuvo geras. Davis, aš ir turiu Davis. O, Davis. Ant sufatė. Išmuš. Su galvainas, o iš viskur jis muš. O čia slaidas būtų, jeigu jis būtų mane pataikščių ir raudoną kortelį būtų gavęs. Bet pasiskeka, kad manęs nesužydė, neprilėtė. Jeigu priliestų, tai tikrai nebūtų jam gerai. Raudoną kortelį būtų. Čia tikrai slaidas būtų per... Nu, Davies. Čia labai žino, kad geras. Ne. Jos, jūs matėte Ter Steganą, tas kročio mano legenda. Geriausius nutraukia tiesiog. Ai, na savo jis toks geras Ter Steganas, aš tiek... Viskas, aš raudoną dabar kortelę gausiu. Prašau, neraudoną. Aš ramus, gerai, geltono dar nėra taip blogai. Geltono dar tikrai nėra taip blogai. Davies gavo geltoną kortelę, žiūrėjau, kad gaus raudoną. Nu ir gerai, dar pramuš. Opa, geras. Labai geras. Shit. O ne, čia biškai nepavyko. Tikrai, nenorėjau tokio paso. Bet gaunas kaip gaunas, nieko nepakeisi. O San Huminas. Jį tiesiog išmušė kamuolį. Ir aš jaučiu, kad bus gerai. 1-1, baigiant tokiu rezultatu šitą mačą. Zaibys. Labai geras mačas, žinokit. Ką? Aš pasižeminu, nors lygis esu. Aš ramus. Tai va, turbūt kitam video daugiau kažką.